Labas sekmadienis, mėly Gold FM klausytojai, su jumis aklas pasimatymas ir nežinau, ar tikėjotės, ar netisitikėjot, bet grįžau aš, mano vardas Dovilė Filmanavičiūtė, atostogavau savo prie jūros varčiausi, mane pavadavo Irma Jokštytė, jinai sėdi šalia manęs ir kaip man širdis dainuoja dėl to, kad šiandien Irma bus pokalbio žvaigždė, kartu su dar dviem žvaigždėmis. Tam, kad jūs geriau suprastumėt, apie ką mes šiandien kalbėsime, aš turiu paminėti, kad mano kolegė Irma dalyvauja projekte Dialogas tamsoje. Taip, Irma? Taip, sveiki klausytojai, ir man labai gera būti pagaliau svečiu, o nieko nekalbėti. Taip, tai Dialogas tamsoje pristatė dar vieną labai įdomų formatą, jis vadinasi Vaizduotės teatras. Taip. Ir Vaizduotės teatras taip pat pakvietė visai neseniai visus į naują, dar įdomesnį negu kad jisai pat spektaklį, kuris vadinasi Geltona Lietuje, taip? Taip. Na ir va, aš tikiuosi, klausytojai nepasimetė, nes būtent dabar aš pristatau jums šitas, taip, Irma Jokštytė jau pristačiau, tai dar dvi labai svarbios dedamosios ir projekto, ir spektaklio. Visų pirmiausia, turiu pasakyti, kad joks spektaklis negali gimti ir gyventi be režisierės. Jinai sėdi šalia manęs, jos vardas yra Erika Stankevičiūtė. Sveiki visiems. Taip, ir dar kartu su Irma šitam spektaklį vaidina dar viena svarbi mergina, kurios vardas yra Žydrūnė Dragūnaitytė. Sveiki. Tai įsivaizduojat, pirmąją pokalbio dalį beveik paskyrėme projekto pristatymui. O dabar juokas juokais, gana čia tą smėlį man iš galvos barstyti. Merginos, mes pirmiausiai pradėkim nuo to, kas apskritai yra Vaizduotės teatras. Ir gal netgi šiek tiek reikėtų apie Dialogą tamsoje klausytojams užsiminti, nes tikrai gali būti tokių, kurie apie tai girdi pirmą kartą. Tai aš tada labai trumpai pasakysiu, kas yra Dialogas tamsoje, nes mes savo laidose iš tikrųjų daug apie jį išnekėjo, manau, kad tikrai prisiminsite, tai yra projektas, kuris kviečia viską daryti, vesti seminarus, koncertuoti ir viską daryti tamsoje. Labai labai viskas paprasta, tai yra vokiečių projektas, kuris jau 3 metai yra pasiekiamas ir prieinamas ir Lietuvoje. O kas yra Vaizduotės teatras ir kaip jisai atkeliavo į tamsą, tai aš paprašysiu režisierės tada papasakoti. Aha, Erika, kaip atsirado tas Vaizduotės teatras? Kas tai? Iš Vaizduotės. Uh-huh. Jisai atsirado iš Vaizduotės. Iš tikrųjų, tai viso šito reikalo iniciatorius yra mūsų padėtis Lietuvoje, pasaulyje, visatoj ir greičiausiai kokiam nors dar pragare, tai yra karantinas. Iš tikrųjų, iš jo gavosi štai tos baisios padėties, gavosi visai neblogas reikalas, nes aš tiesiog buvau išalkusi kaip nežinau kas, greičiausiai kaip visi alkani žmonės, visi alkani menininkai, kurie neuždirbo per tą karantiną, tai aš lygiai taip pat buvau alkana meno. Ir laimingo atsitiktinumo dėka, kur buvo mano gimtadienis, mes susitikom Trysia, Irma, Žydrūnė ir aš savo smagiai išnekėjomės ir nusprendėm, kad pats laikas kurti spektaklį. O tam, kad spektaklis egzistuotų, mums reikia teatro, o Dialogas tamsoje neturėjo teatro. Tai gavosi, kad netyčia visai iš kalbos išėjo, kad tai yra Vaizduotės teatras, todėl kad spektaklis vyksta aklinoj tamsoj. Ir tą akimirką, kai mes sakom, žinai, o tu įsivaizduok, mes dažniausiai užmerkime akis. Tai ir mūsų logotipas yra užmerkta akytė, ir iš tiesų visas spektaklis vyksta absoliučioj aklinoj tamsoj, ir tas teatras tiesiog yra, na, kaip ir sakiau, iš Vaizduotės. Uh-huh. Aš, Erika, suprantu, kad jūs šiaip lengvais keliais nevaikštote. Esat profesionali teatro režisierė, bet nepasakyčiau labai, kad Dialogas tamsoje arba Geltona Lietuje arba Vaizduotės teatras yra tokie mums labai tradiciniai formatai. Jūs taip sąmoningai pasirinkot, kaip jūs apskritai atsidūrėt tame kelyje, kad dirbat daugiau su neprofesionaliais aktoriais, kad tie aktoriai dažniausiai turi negalę ir jiems reikia dar daugiau padėti negu šiaip eiliniam aktoriui. Ne dažniausiai, bet kartais. Aha. Atsiprašau. Jau buvau iš kart jau paauklėta. Taip, bet iš esmės. Iš tiesų, aš esu daugiau dirbu su profesionalais ir daugiau profesionaliam teatre. Bet kas yra profesionalas, čia greičiausiai bus kitos laidos tema ir kada nors gyvenime galbūt mes apie tai pašnekėsim, nes profesionalas tai yra žmogus labai kokybiškai atliekantis savo darbą, mano nuomonė, tai yra taip.
Ir grįžtų aš prie pirminio klausimo, kaip aš atsidūriau. Tai būtent su Irma ir su Žydrūne mes jau iš tikrųjų esam susitikę anksčiau, prieš keletą metų, kuomet aš dariau projektą Fiodoro Dostojevskio Idioto skaitimus. Ir mes tuo metu iš tikrųjų nemažai dirbome ir aktorinę prasme, ir scenos kalbos prasme. Todėl man šitos merginos yra be galo širdžiai mielos, nes jų pasiekimai teatro plotmėje ir to pačiu asmeniniai erdvėjai yra labai dideli. Ir tiesiog iš tikrųjų tai jos sutiko, aš sakau, Irma sako, nori daryti spektaklį tamsoj, sakau, aišku noriu, ir net ne, va taip kaip dabar pasakiau, tai yra, Irma, patvirtink, sakyk taip, tai yra, netruko nei šimtadalio sekundės, nes aš tiesiog noriu kurti, o su tokiais žmonėm, ir čia ne dėl to, kad jos yra mano draugės, arba mano auklėtinės, arba mano mokinės, o dėl to, kad jos beprotiškai, fantastiškai tiko mano pjesė Geltona Lietuje. Tai Erika, apie ką šitas spektaklis, kas jį turėtų ateiti, kuo jis toks išskirtinis ir na, jūs pati supratot, kur link judam. Tai Geltona Lietuje iš tiesų yra mano pačios parašyta pjesė. Jinai yra inspiruota pjesės sloga arba sentimentali istorija, kuri buvo parašyta 1993 metais. Jo, ir aš dar tuo metu buvau itin neprofesionalus žmogus, nes tuo metu tik tai ruošiausi stoti į Lietuvos muzikos ir teatro akademiją. Ir pati vaidinau tam spektaklyje, sau pasirašiau, pati pavaidinau, parežisavau, pabuvau dailininkė. Tiesa, muziką pavogiau tuo metu, nes buvo galima dar vokti. Tai va, tai žodžiu, ir tuo metu dar su manim vaidino kita mano kolegė Dalija. Tai va, bet čia labai trumpas toksai yra. Ir tiesiog, kai mes susėdom ir nusprendėm, kad mums reikia to spektaklio tamsoje, aš tiesiog nežinau, kažkokio tai stebuklo būdu, arba gal, nežinau, gal teatro lygos būdu prisiminiau tą pjesę. Ir juolab, kad prieš mane sėdėjo tos dvi merginos, kurios, tiesiog, žinai, kaip būna toks nušvitimas, tai tas nušvitimas ir buvo, kad Irma ir Žydrūnė yra tobulai tinka šitam projektui. Pjesė buvo perrašyta fundamentaliai ir jau kai aš rašiau, buvo šiek tiek jau galvojama apie tai, kad spektaklis bus tamsoje ir kad vaidins būtent šios merginos. Todėl drąsiai galiu pasakyti, kad Monika buvo, tai yra personažas parašytas Irmai, o Dominika buvo parašyta Žydrūniai. Tai va. Aš dar truputėlį tada apie pačią spektaklio idėją. Šitas spektaklis vyksta tamsoje, bet kiek man Irma užsivedus pasakojo prieš ateinant į radio studiją, tai tame spektaklyje daug muzikos, daug kvapų, daug skonių. Jau nusišneku, ar vis dar teisingai prisimenu, kad atėję į tamsą žiūrovai ne šiaip klausysis kažkokio tai teksto, bet dar bus lydimi ir kitų pojūčių, kurie vaizduotę žadina. Koks tai va, formatas iki galo, kad mes suprastume? Tai iš tikrųjų nėra radio teatras, kaip daug kas manęs klausia, iš tikrųjų sako, ką mes ten nueisim, paklausysim ir visa kita. Teatras iš principo turi tokį poveikį, kad kartais galbūt mūsų kažkuris pojūtis gali dingti arba jisai būti šiek tiek prislopintas, nesvarbu, kas tai bebūtų, ar tai būtų klausa, ar tai būtų rega, ar tai būtų lytėjimas, bet teatras turi tą magiją. Ir iš tiesų, tu esi teisi, jo, ten yra fainų dalykų, ten yra beprotiškai graži muzika. Jos autorė yra kompozitorė Ana Babuškina. Lietuviškus tekstus dainom aš parašiau, nuvota kaip kitaip, tai čia, žinai, tai va. Tai tikrai labai kviečiu visus tie, kurie iš tiesų užsimerkia, kada nors kūrėte savo vaizduotėje nors vieną pasaulį. Tai jų šitas pasaulis bus pripildytas nepaprastai gero kvapo, tikrai labai gero skonio, gal ne tiek daug, kaip įsivaizduojam, bet ne, jūs įsivaizduokit, kad daug bus gerai tada. Ir iš tiesų tos geros muzikos, bet iš principo yra pats svarbiausias dalykas, tai yra istorija. Istorija, kurią pasakoja šios dvi nuostabios aktorės. Žydrūnė, pasišnekėkim trumpai su jumis. Aš žinau, kad jūs
truputėlį matote dar. Taip. Ar tamsa buvo kažkokia tai nauja ir labai netikėta ir nepatogi aplinkybė, kalbant apie teatrą, nes jūs aktorė, jūs vaidinat teatre, nėra čia kažkoks tai jau jums toks labai labai didžiulis iššūkis ir nepatogumas. Vaidinti aš turiu omeny. Vaidinti tai nėra naujas dalykas, ir su Erika sudirbus ir kitur, bet tamsa man buvo iššūkis, nes pati dar matau truputėlį, tai pradžioje tai buvo nemažas iššūkis, trankiausi belenkur, visur, kur buvo įmanoma. Kelis kart ir... Aš noriu išduoti paslaptį, sako, vieną kartą nesakiau Erikai, kad skauda, nes galvojau neleis bėgioti. O tu! Taip, buvo ir kraujas prasilėjęs vieną kartą. Gerai, kad aš tamsuoj sėdėjau. Tikrai. Žinau, Erika mus labai saugo, tai aš jai net nesakiau, kad jos neišgazdinčiau, nes tikrai būt neleidus ką nors daryti. Tai tas buvo pradžioje iššūkis toks su ta tamsa susidraugauti. Bet dabar, manau, susidraugavau ir taip net kartais atrodo, kad pradedu matytoje tamsoje. Tai... Aš norėjau klausti, vienas dalykas yra fiziniai iššūkiai, bet mes irgi su Irma prieš laidą kalbėjomės. Pavyzdžiui, kai tu nematai žmogaus lūpų, bet jis šneka, tau atrodo, kad tu net nelabai tekstą suvoki. Tai ar buvo kažkokių tokių, nežinau, įsijautimo, kažkokių aktorinių tokių, vis tiek jūs taikot kažkokias, galbūt, technikas, kai vaidinat, tai to vat... įtaigumo, perteikimo prasme buvo sudėtinga, ar vis dėlto kažkaip tai... Man tarkim, klausantis Irmos, man nebuvo sunku, aha, bet tiesiog gal man pačiai iš aktorinės pusės, nes tamsoje tu jau būni toks nuogas, nepasislėpi už gražių rūbų, už dekoracijų ir labai to tikrumo reikia, tai čia režisieriai reikėjo nemažai dirbti, kad tą tikrumą išmušti iš mūsų, nes tiesiog žiūrovas tave girdi, o nemato. Aha. Tada turi būti iš tikrųjų, negali meluoti. Aha. Tai gal tas buvo toksai sunkesnis dalykas. O dar jeigu kalbant apie tamsą, tai Irma mano yra didžiausias pagalbininkas, nes būna kartais, kai aš pasiklysiu tamsą, nes ten gal mažlykai išduosiu, kad ten ir bėgiojam, ir sukamės, yra visko. Ir aš tikrai tada pametu tame momente orientaciją. Ir Irma pajaučia, kai aš pamečiau orientaciją, ir man jis da pastumė į tą pusę, kur turiu eiti. Nes mum yra tekę vaidinti ir standartinėje scenoje, aha, kur visi viską mato. Ir ten kartais tekdavo man Irma pastumt kažkur, kai matydavo, kad jau ne tenai eina, o čia Irma man padeda. Tai, tai kažkaip drąsiai labai jaučiuosi su ja, tai net taip juokinga būna kartais. Labai simboliškai skamba. Tai Irmute, brangioji, tyli tu čia pusvalandėlį. Tu pasakyk, kaip tau tas... scenos skonis ir jausmas, nes tu kurį laiką buvai truputėlį šitus savo projektus pristabdžius, ar aš klystu? Taip, visiškai teisingai. Aš iš tikrųjų jau maniau, kad perėjau šitą laikotarpį, kuomet ieškosiu dalykų scenoje arba aktorystai. Tiesa, aš dalyvavau kitame projekte, tai bendradarbiaudamas su Karolina Žernyte, mes statėme autobiografinį spektaklį Supergalius, už kurį net gavom apdovanojimą Fortūnas. Taigi, bet tai buvo kalbėjimas apie save, tai nebuvo personažas. Aš pirmą kartą išėjau į sceną kalbėti apie save ir nieko nevaidinti, ta prasme, kad šnekėti nuo Irmos. Ir kažkodėl taip gavosi, kad grįžau į teatrą, bet man paskui Erika viską labai aiškiai išrišo. Jis sakė, aš jau žinau, Irma, tu negrįžtum vaidinti į teatrą paprastai, bet tu visada tave aplinkybę gali pagauti, tai mane ir pagavo. O darom teatrą tamsoje, atnešam teatrą, tai yra tradicinį teatrą, paprasčiausią teatrą atnešam į kitą erdvę, visiškai netradicinę erdvę, ir pažiūrim, ar žmonės supras tai, ką mes pasakojam, ar jie pagaus tą tekstą ir supras tą istoriją, ar jie pamatys, ką mes ten darom, nematydami, tai man tai buvo... Kai yra daug klausimų, tai aš labai noriu tas klausimus atsakyti, tai sakiau, jėga, darom. Ir šiaip daug kas suprato, tai aš dėl to labai džiaugiuosi. Bet šitas formatas iš esmės tau buvo naujas formatas. Tu tokio nebuvai niekada dar bandžius. Aš turiu omeny, kad tikras, normalus, kokiais stereotipais. Laida greunantis stereotipus. Taip. Tai normalus teatras visai kitą dimensiją išsilieja. Sunku buvo? Man kalbėti su žmonėm nebuvo nei nauja, nei sunku. Man buvo sunku uždaviniai aktorinę prasme, nes aš vis tiek ilgą laiką nedirbau su savo aktoriniais įgūdžiais, tai nors vis tiek visada dirbu
radio laidose girdite mane nuolat ir bendrauju su žmonėm, vedu seminarus ir kūrybą užsieminėjau, tai ta aplinka man buvo visiškai pažįstama, viskas ten buvo labai gerai, bet taip pat aktorinės tas užduotis buvo sudėtingos ir na, režisierė ten mane laužė ir neišvarė galiausiai. Leido pasilikti. O šiaip jums apskritai, aš žinau, kad pjesė pasakoja ligos istoriją ir Žydrūnė ir Irmai, ar jums buvo sunku susitapatinti dar šalia visų kitų iššūkių, vat su tokia jautria istorija, kurios galbūt jūs ir negalite jau taip išjausti 100%, nes nesat patyrusios. Čia aš jūs truputį provokuoju, bet kaip su tuo susitapatinimo momentu? Man tai buvo labai, labai įdomu ieškoti, nes vienokių ar kitokių lygų mes visi turim. Ir su vienokiam ar kitokiam krizėm visi kiekvieną dieną susiduriam. Ar su karantinu, ar su išsiskyrimu, ar su dar kažkokiam netektim. Tai vis tiek rasti tą ligą, tą išsiskyrimą, arba tą dalyką savyje ir apie jį papasakoti, manau, įmanoma. Man buvo labai... Aš net nesupratau, kai buvau pasilgusi šito ieškojimo, šito darbo, tai man tikrai buvo gera ieškoti, nors tikrai kartais nelengva, bet labai įdomu. Nežinau, kaip Žydrūnė. Na, emociškai tai man buvo, nebuvo labai sunku. Aktorinė prasme gal nebuvo labai lengva daug dirbti, bet Dominika, man mano personažas, aš jį labai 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 myliu ir jo pasaulėžiūra man labai yra artima. Tai spektaklis apie tai, kad visada yra dėl ko verta gyventi, jeigu žiūrėti iš mano personažo perspektyvas, kad visada yra verta dėl ko gyventi, yra dėl ko, ir kad niekada negalima prarasti tos nuostabos, visko džiaugtis, tiesiog būti, tai ta prasme man buvo nesunku. Merginos, Geltona Lietuja jau pakvietė pirmuosius žiūrovus, ko jūs gi prisiklausėte po spektaklio? Kokių reakcijų susilaukėt? Na, Erika, pirma. Žydrūnė. Pasakokit, neslėpkit. Aš nežinau, supranti, yra toks, aš tai be proto bijojau, iš tikrųjų ten vaikščiau kaip trimetis vaikas prieš didžiausią koncertą, nes šį kartą vis dėlto nu, buvo tos atsakomybės, ne tik, kad režisūrinė prasme, arba tu ten kažkokie sprendimai, bet dar kadangi esu ir autorė pjesės ir man, nu žodžiu, kolatojasi visi organai, absoliučiai, tai beprotiškai pergyvenau. Bet ir po tos pirmos premjeros aš atsimenu išeinu ir taip jau akis užsidengus galvoju, nu dabar tai bus, nes buvo tikrai daug artimų draugų, kurie yra jau matę mano darbus ir jie tikrai netingi išsakyti netgi ir kritiką. Jie nėra tie, kurie vien sako, o kaip gerai, Erika. Tai va, bet tokio feedbacko, tokios refleksijos, aš iš tikrųjų nesitikėjau, iš tikrųjų gavom nu, nepaprastai daug gražių komentarų. Ir tokių, kur paskui sėdi ir net ir tą akis sudrėksta, ir dar labiau ta širdis kalatojas, ir dar labiau įsipareigojas, jautiesi, kad tik tai dabar viskas dar geriau pavyktų. Man, čia aš kalbu apie save asmeniškai, kurie žmonės, kurie man išsakė ir Facebook'o paskyroj, ir asmeniškai tikrai buvo labai, labai daug šiltų atsiliepimų. Aš labai tikiuosi, kad ir merginom buvo... tikrai įvairiausių komentarų. Aha, ko sulaukėt, merginos? Sulaukiu... Šauksnių dar? Aš... jo, labai sulaukiu iš tikrųjų irgi gražių žodžių ir tokių nuoširdžių pasakymų. Aš dar tik tai norėjau pasakyti, kad mes na, bendradarbiaujam su dialogo tamsoje komanda ir ne tik tai mes ten vaidinam ir tai, ne tik tai mes bijom, bet dar bijo ir mūsų kolegos Andžėjus ir Aivaras, nu, mūsų pagalbininkai visada kartu tamsoje, tai ten teatro dvasios kartu su mumis yra. Tai žodžiu, tikrai, nežinau, šitas spektaklis man ir padėjo dar labiau pažinti mūsų komandą, su kuria darbuojamės, dar labiau pažinti nežinau, režisierę, su kuria jau esu dirbusi ir aš irgi nesitikėjau, kad žmonėms tai bus. Kartais jie sako netgi, žinok, aš nesupratau, kas vyko, bet buvo labai gera. tai man atrodo irgi yra labai geras rezultatas. Mhm. Dar kažką, Žydrūnė, norisi pridurti? Aha. Atsiliepimus? Jeigu apibendrinant visus atsiliepimus, kur aš gavau, tai visiems toje tamsoje buvo labai daug šviesos, tai kad buvo šviesu, jauku, gera.
Ar ateisantys žiūrovai turi kažkaip specialiai nusiteikti arba pasiruošti tokiam patiriminiam spektakliui, kuris iš esmės, nežinau, gal kažkas tikrai gali tamsos išsigastis. Taiga. Turi, aš jau žinau, nelakuokite nagų su šviečiančiu nagų laku. Kodėl? Tikrai, nes jie šviečia tamsos. Ir gadina kitiems įspūdį, ne? Tiesiog, čia yra toks principas šito dialogo tamsoje, kad turi būti ta klina tamsa ir kad netrukdytų, ir kad iš tikrųjų mes tam tikrą prasme šiek tiek prislopintumėm tą vieną pojūtį, tai yra matymą, ir kad žmonės nusiteiktų matyti savo širdies ir sielos akimis. Ir, to, ir tie vaizduotės vartai, kad jie vertusi taip nu, plačiai, plačiai ir leistis nešami tos istorijos. Daugiau nieko nereikia daryti. Dar, aišku, nu, nežinau, man atrodo, kad nereikia nieko daryti, išskyrus ten tuos va, techninius dalykus, kad nesilakuokit nagų šviečiant. Vandens galima atsigerti, jeigu tu nežinau. Iš tiesų, vandens atsigerti reikia prieš tai, o dar geriausiai nubėgti į tualetą, nes niekas neišleis bent jau valandą su trupučiu jūsų iš tos tamsos. Ir jeigu jūs turite šiek tiek kažkokios tai baimės tos tamsos, tai aš dažniausiai būnu raminantis balsas. Bet to, mūsų vaikinai, Aivaras ir Andžėjus, turi nuostabius gražius balsus, puikias rankas tvirtas ir jie iš tikrųjų būna pasiruošę bet kokiu atveju nuraminti tą žiūrovą. Tai vienintelis dalykas tikrai tai yra reikia nusiteikti aklinai tamsai. Tai, oi, nežinau, man dabar tas Žydrūnės pasakymas, kad toje tamsoje visų laukia didelė šviesa, kažkaip labai taip sujautrino širdį, pilna smėlio vis dar iš pajūrio lietuviško. Tai aš tiesiog kviečiu visus mus šį pusvalandį klausiusius vis sau priminti, kad nėra nieko neįmanomo ir jeigu galimas teatras tamsoje, tai kogi mes vis meno pagalbą galim dar visi pasiekti. Ačiū labai, kad buvote aklame pasimatyme šį sekmadienį kartu. Laidos įrašą galite rasti goldfm.lt, draugaukim Facebook'e ir man atrodo, kad dar labai svarbu pačiai pabaigai pasakyti, kad dialogas tamsoje.lt, taip, pirma, taip. Pagrindinis mano žodis. Taip, dialogas tamsoje.lt galite pasižiūrėti, kada Geltona Lietuje bus rodoma, čiupti bilietus ir susitinkam paieškoti kartu tos šviesos. Tai ačiū dar kartą ir iki sekančio susiklausimo. Ačiū, merginos. Ačiū.